Radiją klausosi sesija. Kai būna sesija, įsijungia radiją, kartais įsijungia ir televizorių kartu. Žiūri televizorius, klauso, galvoja, kaip čia bus toliau. Kai buvo tėvelių susirinkimas, mes neturėjom ką žaisti. Ir man tokia kilo mintis, kad žaidžiam sesiją. Kaip jūs vienas kitą išsirinkot? Kaip jūs sužinot, kad čia bus Prunskienė, kad tu būsi Šepetys? Nežinau, gal aš būsiu Šepetys, tai todėl, kad man atrodo, kad aš moku vest, kažkaip ir tos mintis man daugiau. O kad bus Prunskienė, aš paprašiau, kad būtų Prunskienė. Vaikai sutiko, mes balsavom. Visais laikais yra sąmoningi, mąstantis vaikai, galvojantis. Jie šalia genio atsineša Respubliką, gali pasakyti, jie skaito. Jie šalia žvaigždutės atsineša Lietuvos rytą. Veidrodį, man regis, visi vakar žiūrėjo. Mes gyvename kartu, tai kokios problemos yra šalia mūsų. Ir dar norėjau pasakyti, kad šitą laidą pažiūrėjus galima, aišku, gūžtelėti pečiais, nusišypsoti. Bet iš kitos pusės, jei mes jos nerodysim, vaikai juk vis tiek žaidžia. O jei jie žaidžia, gal mes suaugusieji pagalvokime, jeigu mes turime šitiek pinigų, galima sakyti, gražuolių, stipruolių konkursams, jeigu mes vaikams įgyvendintumėm tas svajones mokytojos, kurias mes čia turime ilgus metus, įrengti koridorių ir sportinius tokius įrenginius, ir klasė galų gale, jei atsirastų norinčių mums padėti nusipirkti galų gale ir kompiuterį, kuris mus lavintų mūsų galvas, ne tik tai muziką, bet ir loginį mąstymą mūsų puoselėtų, tai galbūt mes ir nespręstume tų problemų. Audrė nori paskaityti tau ištraukėlę iš šio laiško. Aš manau, šios laidos redaktorė, tave, kadangi tu vedėjai šitą siužetą, reikia atleisti iš pareigų, kaip netinkančią jums, o šios jūsų laidos daugiau niekada nežiūrėsiu. Labirinto daugiau nežiūrėsiu. Su pagarba, D. Kaminskienė, Vilnius. Taigi tu dar nepriimta į televiziją dirbti, jau atleisti.